lygčių sistemų sprendimas. Šioje pamokoje išsiaiškinsime, kaip reikia spręsti užduotis, sudarant lygčių sistemas. Pirmoji užduotis. Raskite tokias M ir N reikšmes, kad skaičių pora 3 ir minus 1 būtų lygčių sistemos sprendinys. Lygčių sistemos sprendiniu vadinama tokia nežinomųjų reikšmių pora, su kuria abi sistemos lygtys virsta teisingomis skaitinėmis lygybėmis. Todėl vietoj x įstatykime 3, vietoj y minus 1 ir išspręskime šią sistemą. Gauname 3 plus m lygu 5. 6 plus 3 lygu n. Išreiškime m, 5 minus 3 yra 2 ir n 9. Pirmos užduoties atsakymas m lygu 2, n lygu 9. Antroji užduotis. Išspręskite duotą lygčių sistemą. Taikysime greitosios daugybos formulės a plus b kvadratu ir a minus b kvadratu. Pakeilę 7 plus x kvadratu gauname 49 plus 14x ir plus x kvadratu. 5 plus x kvadratu pakeilę gauname 25 plus 10x ir plus x kvadratu. Prie skliaustus yra minusas, todėl kiekvieną ženklą keičiame priešingu. 2 minus y kvadratu gauname 4 minus 4y ir plus y kvadratu. Pakeilę 6 minus y kvadratu, kiekvieną ženklą taip pat keičiame priešingu. Sutraukiame panašiuosius narius. X kvadratu prastinasi 14x ir minus 10x yra 4x. 49 minus 25 yra plus 24 ir lygu 6y. Antroje lygybėje y kvadratu prastinasi minus 4y ir plus 12y yra 8y. 4 ir minus 36 yra minus 32. 4x perrašome. Išsprendę gautą lygčių sistemą, keitimo arba sudėties būdu gauname x lygų 0, y lygų 4. Trečia užduotis. Už 1 kg šviežių kopūstų ir 10 kg morkų sumokėta 2 eurai. Jeigu kopūstų kilogramas pabrangtų 15%, o morkų kilogramas atpigtų 25%, tai už tokį pat kiekį šių daržovių tektų sumokėti 1 eurą 82 centus. Kiek kainuoja 1 kilogramas šviežių kopūstų ir 1 kilogramas morkų? Tegul 1 kilogramas šviežių kopūstų kainuoja x eurų, o 1 kilogramas morkų kainuoja y eurų. Pagal uždavinio sąlygą sudarome lygčių sistemą. X plus 10 y lygu 2 ir vienas sveikas 15 šimtųjų x plus 75 šimtosios kart 10 y ir lygu vienas sveikas 82 šimtosios. Lygčių sistemą išspręsime keitimo būdu. Iš pirmos lygybės išreiškėme x ir gauname x lygu 2 minus 10 y. Šią reikšmę įstatome į antrą lygybę
vietoj x 2 minus 10 y. Išspręskime gautą lygtį. Atskliauskime skliaustus ir gauname 2 sveiki 3 dešimtosios minus 11 sveikų 5 dešimtosios y. Sutraukiame panašiuosius narius ir gauname minus 4 y lygų minus 48 šimtosios. Y lygų 12 šimtųjų. Įstatykime y reikšmę į pirmąją lygtį ir gauname, kad x lygų 8 dešimtosios. Užduoties atsakymas. 1 kg šviežių kopūstų kainuoja 80 centų, o 1 kg morkų kainuoja 12 centų. Ketvirta užduotis. Saldaininėje buvo 41 saldainis. Pirmąją dieną Lina suvalgė 1/3 to kiekio, kurį tą dieną suvalgė Jonas. Antrąją dieną Lina suvalgė 2/3 to kiekio, kurį tą dieną suvalgė Jonas. Pasibaigus antrai dienai saldaininė liko tuščia. Po kiek saldainių suvalgė kiekvienas vaikas, jei Lina suvalgė 13 saldainių mažiau negu Jonas. Pažymėkime, kad pirmąją dieną Jonas suvalgė x saldainių, tuomet Lina 1/3 x saldainių. O antrąją dieną Jonas suvalgė y saldainių, o Lina 2/3 y saldainių. Pagal uždavinio sąlygą sudarykime lygčių sistemą. Sudėkime pirmos dienos suvalgytus saldainius su antros ir prilyginkime 41, nes saldaininėje buvo 41 saldainį. Kadangi Lina suvalgė 13 saldainių mažiau nei Jonas, tai iš Jono suvalgytų saldainių atėmė Lino suvalgytus saldainius, gauname 13. Išspręskime šią lygčių sistemą keitimo būdu. Iš pradžių atskliauskime skliaustus ir sutraukime panašiuosius narius. Padauginkime abi lygybės pusės iš 3, kad gautųsi paprastesniais lygtys. Pirmoji lygtis yra 2x plus y lygu 13 kart 3 yra 39. Antroji lygtis 4x plus 5y lygu 123. Iš pirmos lygties išreiškėme y ir gauname y lygu 39 minus 2x. Šią reikšmę įstatykime į antrąją lygtį vietoj y. Įstatę atskliauskime skliaustus ir sutraukime panašiuosius narius. 4x minus 10x yra minus 6x lygu 123 minus 195 yra minus 72. Padalinę abi pusės iš minus 6 gauname x lygu 12. Įstatome vietoj x 12 ir gauname y lygų 15. Lina suvalgė 14 saldainių, o Jonas 27. Penkta užduotis. Meistrui ir mokiniui pavesta pagaminti siuntą vienodų detalių. Meistras dirbo 7 valandas, o mokinys 4 valandas. Paaiškėjo, kad jie atliko 5/9 viso darbo. Padirbėję kartu dar 4 valandas, jie nustatė, kad liko atlikti 1/18 visos užduoties. Per kiek laiko visas detales pagamintų vienas mokinys? Pagal uždavinio sąlygas sudarykime lygčių sistemą. Kadangi meistras dirbo 7 valandas, o mokinys 4,
X yra meistro darbo našumas, Y mokinio, tai 7X plus 4Y lygu 5 devintosios. Darbą pažymėkime vienetu. Antroji lygtis – 7X plus 4Y plus 4 kart X plus Y lygu 1 minus 1 18. Išsprendę lygčių sistemą gauname, kad X lygu 1 18, Y 1 24. Mums reikia rasti, per kiek laiko visas detalės pagamintų vienas mokinys. Mokinio darbo našumas pažymėtas Y reikšme, todėl vienetą padalinę iš 1/24 gauname 24 valandas. Mokinys per 24 valandas pagamintų visas detalės. Šešta užduotis. Sporto aikšteliai paskirtas stačiakampis sklypas, kurio įstrižainės ilgis lygus 185 metrai. Atliekant statybos darbus, kiekviena kraštinė buvo sutrumpinta 4 metrais. Tačiau aikštelė liko stačiakampė. Jos plotas sumažėjo 1012 kvadratinių metrų. Kokie yra sporto aikštelės matmenys? Pažymėkime aikštelės ilgį X metrų, o plotį Y. Matome, kad susidaro statusis trikampis ABC, kurio įstrižainė 185, o statiniai X ir Y. Pagal Pitagoro teoremą galime užrašyti, statinių kvadratų suma yra lygi įžambinės kvadratui 185 kvadratu. Kiekviena kraštinė buvo sutrumpinta 4 metrais, todėl x minus 4 kart y minus 4 yra naujos aikštelės plotas, o jis sumažėjo 1012 kvadratinių metrų, todėl iš xy iš stačiakampės aikštelės ploto atimkime 1012. Gautą lygčių sistemą išspręskime keitimo būdu. Antrąjį lygtį pertvarkome, atskliaudžiame skliaustus, sutraukiame panašiuosius narius ir gauname x plus y lygu 257. Iš šios lygybės išreiškime y. Šią reikšmę įstatysime į pirmąją lygybę vietoj y 257 minus x. Išspręskime gautą lygtį ir raskime x reikšmes. Išsprendžiame kvadratinį lygtį naudodami diskriminanto formulę. Gauname, kad sporto aikštelės matmenys yra 104 ir 153 metrai.